pasveikinti klaipėdiečius po ilgos kelionės atvykę, tikrai pradėjo jaučiasi, kad su dviguba energija po nesenai žaistų rungtynių. Tai yra normalu, tiesiog reikėjo mums atsakyti tuo pačiu, bet nesugebėjom, nežinau. Labai kyla daug klausimų šiandien dėl teisėjavimo, labai kontaktas buvo daug nešvarių momentų, bet tai šiuo metu, man atrodo, mano akimis, bet reikės pažiūrėti video. Tai vienas iš faktorių buvo, kad šiandien leido muštis. Bet turėjom atsakyti protingiau, ten kur atsakėm teisėjom, gavom techninės, trečiam kelnyje netekom svarbaus žaidėjo. Ir kaip ir buvom grįžę į rungtynės, bet vėl, klaidos, kurios neleido šiandien namuose gauti pergalės. Energija tikrai gera, nors žaidėm dvi dienas atgal, 48 valandos iki rungtynių, tai esu patenkintas, vyrai norėjo, stengiasi, bet žygis, Arnas, suskausmai žaidė, kas yra iš tikrųjų didelė pagarba ir neturint Markelio, tai čia nuo trečio kelnio tikrai sunku buvo kažką šiandien, kas nuo suolo kilo, ne taip padėjo, kaip norėjom, bet viskas turim pamiršti, duše, eiti sekančias rungtynės. Truputėlį arčiau galima, arba mikrofoną pristatyti, arba ir atsisės. Būtent tas startas toks, atrodo, labai nevykęs, tik 11 taškų surinkot, kai varžovai net 27, čia vien tik jų ta energija tokia parbloškė? Jie įėjo rungtynės labai agresyviai, stiprių kontaktų, mes nespėjom prisitaikyti prie teisėjų švilpimo ir prie žaidėjų kontakto. Aišku, negalima sakyti, kad jie nežaidė gerai tą kėlinį. Tikrai pataikė tritaškiai, mūsų sprendimai gynyboje nebuvo tie, ką norėtume matyti. Tai persigrupavom antram kėliniui ir po truputį pradėjom galvoti, kad galim grįžti rungtynės. Tik buvo rungtynės su jais žaidim prieš porą savaičių pas save namuose, tai kodėl laimėjom, tai labai paprasti skaičiai. Ne? 69 taškai šiandien, 95 pirmose rungtynėse tuose, kur žaidim namuose. Tai čia iš gynybinės pusės, bet vėl pirmiausia reikia atiduot Pasvalių, jie pastaruoju metu tikrai, manau, žaidė ne tik, kad laiminėjo rungtynės, bet ir žaidė vieną geriausių krepšinių šiuo metu iš visų komandų. Tai tikrai karšta komanda ir tikrai puolime turinti tikrai talentingų žaidėjų kaip Kulpeperis, kurie darydavo tą skirtumą ir su mums žaidžiant Klaipėdą irgi sumetė tikrai fantastinių daug metimų tokių, kurie, kaip sakom, jau mes imam. Bet šiandien net ir tų metimų tokių neleidom lengvų, tikrai buvo tas geras agresyvumas gynyboje. Bet vėl, kaip sakau, tokias rungtynės, kaip pavedė kažkiek, tai daugiau nei 10, 12, 15 taškų, tu turi labai išlaikyti gerą koncentraciją. Tai čia yra kur dar mes tu galim padaryti pažangą, manau, nes tą koncentraciją neišlaikim gerai, ypač irgi tokie dalykai, 13 pramestų baudų gynyboje, ten pora tokių klaidų, kur du momentai tokie, jie atsikovoja kamuolį puolime, putbeką, du taškai, mes po pramesto baudos metimo gaunam tritaškį kitoj pusėje. Tai čia bendram skirtumai yra 5 taškai, tai yra labai labai didelis skirtumas, kada yra rezultatas lygus. Tai taip, kad džiaugiamės tikrai pergalę, vėl išvykoj, tokia pasidarėm, tokia kaip išvykos komanda. Tai, bet vėl, suprantame, džiaugiamės pergalę, bet vėl, žinom, kad liko dar vienos rungtynės reguliariam sezone ir po to prasidės pats žaidimas. Būtent tas pirmasis kėlinys atrodo kaip iš natų, 27-11, prisimenu tas rungtynės Klaipėdoje, kad sakėt, na, važiuosim revanšą, tai startas buvo tikrai toks labai daug žadantis. Manau, agresyvumas buvo labai geras, startinis penketas išėjęs buvo, ta davė tokį labai gerą tonusą visom rungtynėm. Ir kas išėjo, rotacijai, kurie išėjo, ir Adomas, tarkim, išėjo tikrai labai gerai gynyboje ir prieš Kulpeperį padarė labai geras pražangas, to, ko mums trūko, tuose pirmose rungtynėse su jais žaidžiant. Tai vis tiek, tuose paprastuose dalykuose tu turi būti geras, jeigu nori laimėti rungtynės. Po to ateina taktiniai dalykai.
Tas klaidų skaičius šiandieną 12, kaip ir neblogai? Mums tikrai tai neblogai. Kiekvienas treneris, aišku, nori turėti mažiau nei 10, tai čia jau, kaip sakoma, jau yra 8-9, tai tikrai labai gerai. Bet vėl, žinant, irgi turėjom problemų tada, kada jie su agresyvino gynyba, kada pradėjo tikrai agresyviai žaisti, tada mes nepataikėm ten ir tų baudos metimų daug tuo metu ir toks sunkiai pelnėm taškus, kaip ir ateidom prie baudų metimo linijos, viskas gerai, bet nepataikydom baudų. Tai vėl, o klaidų kiekis, tai su jais žaidžiant, tai vienas svarbiausių dalykų, nes jie tikrai yra labai gerai bėganti komanda, greitą puolimą ir kuo mus ir baudė pirmos rungtynės.